Sveiki. Grupių darbo kambarį galite rezervuoti interneto adresu rezervacija.ktu.lt. Prisijunkite prie sistemos savo KTU vieningo prisijungimo vardu bei slaptažodžiu. Prisijungus perskaitykite visą pateiktą informaciją apie KTU bibliotekos patalpų rezervaciją. Grupių darbo kambariai rezervuojami tik grupiai, kurią sudaro ne mažiau kaip 2 asmenys ir ne ilgiau kaip 2 valandoms. Jei planuojate dirbti vienas, rezervuokite individualaus darbo kambarį. Jei norite rezervuoti bibliotekos erdves ilgesniam laikotarpiui ar planuojate kavos pertraukas, informuokite bibliotekos darbuotoją ar susisiekite telefonu. Ne KTU universiteto bendruomenės nariai, norintys rezervuoti universiteto miestelio bibliotekos patalpas, gali kreiptis telefonu arba elektroniniu paštu. Spustelėkite kalendorius. Patalpų rezervacijos kalendoriuje matysite bibliotekos rezervuojamas patalpas, jose esantį vietų skaičių bei trumpą aprašą. Taip pat laiką, datą, laisvas ir užrezervuotas patalpas. Pasirinkite datą, laiką ir patalpą, kurią norite rezervuoti. Rezervuojant patalpas atkreipkite dėmesį į bibliotekos darbo laiką. Rezervacija galima tik bibliotekos darbo metu. Atsidariusioje lentelėje patikrinkite pateiktą informaciją. Ją galite koreguoti. Įrašykite susitikimo temą. Tema bus rodoma viešai bibliotekos ekrane. Lauką aprašymas užpildykite, jei jums reikalinga papildoma kompiuterinė įranga ar planuojate kavos pertraukėlę. Užpildžius laukus, spauskite rezervuoti. Į savo elektroninį paštą gausite pranešimą apie jūsų prašymą rezervuoti patalpą. Kai atsakingas darbuotojas patvirtins jūsų rezervaciją, tuomet į paštą gausite rezervaciją patvirtinantį pranešimą. Savo rezervaciją galite pridėti į kalendorių. Norėdami atšaukti rezervaciją, užveskite pelės žymeklį ant rezervaciją nurodančių langelių, spustelėkite dešinį pelės klavišą ir pasirinkite šalinti. Taip pat apie rezervacijos atšaukimą galite pranešti telefonu, elektroniniu paštu arba kreiptis į bibliotekos darbuotoją. Jeigu rezervavęs patalpą asmuo nepasirodo ilgiau kaip 15 minučių nuo rezervacijos pradžios ir nepraneša apie vėlavimą, rezervacija atšaukiama. Primename, kad baigus naudotis rezervuotą darbo patalpą, ją turite palikti tvarkingą, išjungti kompiuterinę įrangą, sutvarkyti kėdes, nuvalyti lentą. Plačiau apie KTU bibliotekos erdves, individualius ar grupių darbo kambarius galite pasiskaityti bibliotekos tinklalapio skiltyje Bibliotekos erdvės.